Įsivaizduok, jeigu vyras atvažiuotų tau pasipiršti su visa šeima, ožka, daug aukso ir begalė daug kitų dovanų. Būtent taip atrodo tradicinės piršlybos Maroke, o šiandien aš gavau progą sudalyvauti juose kaip svečias ir labai noriu parodyti ir jums. Tai dieną pradėjome nuo henos. Maroke sakoma, kad hena apsaugo nuo blogos akies pavydo ir blogos energijos, tad ją reikėjo pasidaryti kaip pagarbą merginai, sužadėtiniai. Tuomet važiavo man išrinkti tradicinės marokietiškos suknelės, įsirinkau raudoną, nes žalia buvo labai storos medžiagos ir buvo labai karšta. Ir grįžus namo pamačiau nekokį vaizdelį, tai buvo darinėjama avis, kuri buvo nesnei parskersta, ją padovanojo vyras moters šeimai, kaip dovana, kaip pagarba. Ir tai yra labai brangi dovana, kuri kainuoja Maroke nuo 300 eurų, todėl jinai yra labai vertinama. Tuomet padėjome ruošti kitą maistą, važiavome pirkti 80 kepalų duonos, čia paragavau labai keistą, labai skanų vaisių ir tada atvažiavo jaunikio šeima su dovanom, jos pasitiko šokiais, muzika, visi dainavo. Dainos buvo specifinės pagerbti moterį ir pasidžiaugti šią didingą dieną. Taip pat buvo atliekama daug kitų tradicijų, kaip pavyzdžiui gėrimas pieno ir datulių. Datulės simbolizuoja saldų gyvenimą, vaisingumą ir pienas simbolizuoja palaimą ir tyrumą ir tai, kad vyras ateina su rimtom intencijom į šeimą. Bet žinau, kad mums tai gali pasirodyti kaip labai keistos piršlybos ir daugom jos gali būti iš viso nesprantamos, bet iš tikrųjų mane be galo sužavėjo šios tradicijos pagarba ir taip, kaip marokiečiai moka švęsti, palaikyti ir džiaugtis už tave, nes tai buvo tikrai labai didelė šventė.